Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Ir šiandieną trumpai apžvelgsime svarbiausius įvykius, kurie nutiko mūsų krašte. Šiandieną prisiekė naujieji Lietuvos Respublikos Seimo nariai. Lapkričio 13-osios perversmai vietinėje valdžioje. Šeštadienį kovos tos Raseinių Rasų krepšinio komanda. Lopšelio darželio Lepaitė auklėtiniai šiandieną minėjo Tarptautinės tolerancijos dieną. Šiandieną prisiekė naujos kadencijos Seimo nariai. Raseinių krašto atstovos kol kas 3 Seimo nariai, tačiau skaičius regis tikrai didės, kada vienos iš šiandien valdančioje koalicijoje formuojančių politinių jėgų sugebės išsiaiškinti, kuriegi politikai liks Europarlamente, kuriegi grįš į Lietuvą tėvynę. O tada ir mes, raseiniškai, jau tiksliai žinosime, kiek parlamentarų atstovaus mūsų Maironio krašto – 3 ar netgi 5. Pirmą kartą kaip Seimo narys Lietuvos parlamento koridorius mins Darius Ulickas. Į Seimą pateikęs po skandalų purtoma darbo partijos vėliava. Kai, kaip ir visada yra planuojami darbai, planuoju dirbti maždaug tokia ta linkime, kai turbūt geriausiai išmanau, tai būtent ekonomikos srityje. Ir tikiuosi, kad ta 4 metų kadencija bus ir sėkminga, ir galima taip teikti vaisinga. Esate išrinktas pagal sąrašą ir galite, aišku, irgi teikti, kad neprivalu jums čia dirbti, dabar yra Raseiniuose, tačiau ar išliks tas artimas kontaktas su šituo kraštu, su šito krašto žmonėms, su jų rūpešiai? Aš manau, kad tikrai artimas kontaktas visai išliks, aš ir planuoju aktyviai dalyvauti rajono politikoje, kiek įmanoma domėsiuose į posėdžiais ir jeigu bus galimybė, dalyvausiu ir tarybos posėdžiuose. Turint mintyje dabar formuojama valdančia koalicija Seime, kaip jūs įsivaizduojate mūsų rajono politikų bendrą darbą vienoje pozicijoje, tai yra tarp valdančiųjų? Na, visi išties labai skirtingi, visi labai principingi. Ar yra įmanomas racionalus ir sveikas darbas Raseinių krašto? Bet ko atveju, aš manau, kad kiekvienas Seimo narys ar išrinktas pagal sąrašą ar vienmandatėje, tai visų pirma turi dirbti Lietuvai, o Raseinių kraštas yra Lietuvos sudėtinė dalis. Aišku, kadangi mūsų yra 4 rajono, 4 gyventojai išrinkti, aš manau, kad tikrai bus į Raseinių kraštą kreipiamas labai didelis dėmesys. Kas jums talkins? Seimo nariai turi padėjėjus, patarėjus, ar jau turite suformavęs komandą, kuri padės jums, sakykime, sėkmingiau dirbti? Taip, jau apie tai buvo įkalbėta su galimais kandidatais ir aš manau, kad po pirmojo posėdžio tikrai iš rajono visuomenę supažindinsiu ir spaudoje ir jeigu leisit ir Raseinių krašto televizijos laidose. Antradienį vyko 34-asis rajono tarybos posėdis, kupinas numatyto ir nuspėto perversmų rajono valdžioje. Kaip tik ši lapkričio 13 diena nebuvo pavadinta laisvės, nepriklausomybės, nuo tirono ir taip toliau. Net buvo pasiūlyta ją įtraukti į atmintinų dienų sąrašą. Ir tai vis politikai. 34-ajame posėdyje įvyko didžiulė valdžios kaita Raseinių krašte. Po kelių neesminių tarybos sprendimų pirmiausia svarstytas direktorės Aurelijos Ložytės prašymas atstatydinti iš užimamų pareigų. Tikrai man buvo didžiulė garbė dirbti su visais. Noriu labai padėkoti ir merui, ir vicemerui. Man buvo be galo ne tik kasdien smagu dirbti su jumis, bet ir pasimokyti iš jūsų. Be abejo, opozicijos atstovai nepraleido progos priminti frazės, ar aš nesakiau. Jūs skiriami direktorė, mes jums sakėm linkėjom. Ir visi beveik vienodai, kad visos kadencijos jūs neišbūsit. Tai mūsų prognozės pasitvirtino. Aš prisimenu dar tą momentą, kai jūs atėjote ir pirmą dieną aš jūs klausinėjau ir ištariau net tokį sakinį, kad ar nejaugi Raseiniai neturi, kaip pavyzdys, kokios nors Rasos iš Raseinių. Nes jau mes supratome, kad ateinantieji, tai čia tik laikinai ir vėl išeina. Galiu tikrai patikinti, kad tai, kad aš nesu iš šito rajono kilusi, man netrukdė nuoširdžiai ir dėti visas pastangas, kad viskas vyktų kaip turi būti. Administracijos direktorės prašymas atleisti patvirtintas valdančiosios daugumos balsais. Opozicija balsavimą tiesiog nedalyvavo. Aš tik tais noriu pridurti, Aurelija, kad tu čia patekai tikrai tokį
politinė šurmulė ir, kaip sakant, ir ne visą laiką kreipti dėmesio, nes jeigu kreipsi dėmesio, tai aišku, kaip sakant, galbūt negerai save jausias, bet aišku, opozicijos toks yra, kaip sakant, dalykas viską daryti iš gražus pavirsti į kitą spalvą. Kitas emocingas kalbas sukėlęs sprendimo projektas – dabartinio mero Remigijaus Ačo atsistatydinimas. Raseinių rajono savivaldybės tarybai. Opozicija aktyviai mėtė pastabas ir klausimus. Mūsų prašo tarybos posėdžiai jau seniai garsus emocingais pasisakymais. Ar turime klausimų? Atėjote tobulėti dviem kadencijom, tai yra 8 metai. Klausimas būtų toks, kodėl taip sutrumpinot tobulinimosi kursą ir ar periodiškai ketinate kartoti jį? Pasiūlysiu šitą dieną, lapkričio 13, įtraukti Raseinių atmintinų dienų sąrašą. Vieniem tai bus diena laisvės, nuo priespaudos, kitiems tai bus galbūt liūdesio diena. Treti vėl kažką tai susigalvos, gedulo ir vilties, kad vadas grįš ir vėl bus visa ramybė. Ačiū, Valdy, nors dabar tikrai tu mūsų visus prajokinai. Galbūt ne tokia kritinė, o davėti tokia, kaip sakant, pasilinksimnimą, tokia, kaip žinai, kaip... Bet aišku, mes vis tiek turim suprasti, kad mes esam darbiniai atmosferoj ir tikrai mes turim realiai kalbėti, realiais pagrindais, realiais skaičiais. Aš suprantu, kad tu esi tikrai geras mero draugas ir jo geras gerbėjas, tai mes supratom iš tavo kalbos. Bet jeigu visiškai rimtai, tai paprasčiausiai manau, kad iš tokių dalykų tikrai jokaut negalima, nes ką mes šiandien matom, tam tikrus padarytus darbus, būtent Remigijaus meravimo laikotarpiu, tai tikrai, nors visą laiką jisai buvo daužomas ir kalamas iš su pusių, bet aš manyčiau, tikrai turėčiau teikti, kad Remigijus kaip istorija, jis kaip vienas iš geriausių buvusių merų. Galų gale 22 tarybos nariam pritarus Remigijus Ačas atstatydintas iš mero pareigų. Įteiktos gėlės, išsakytos padėkos ir pradėta naujo mero rinkimo procedūra. Valdančioji koalicija pasiūlė tarybos nario Algirdo Mielinio kandidatūrą, opozicija gi Onos Babonienės. Po pasirengimo, balsavimo, kelios minutės po piet paskelbtas tarybos narių verdiktas. Nuo šiol mūsų rajono meras Algimantas Mielinis. Ir kokia savijauta, gerbiamas merė? Kaip pasakyti, maloni, bet suteikianti didžiulę atsakomybę ir pareigą prieš rajono gyventojus. Ar sunkios tos regalijos? Kaip Jūs manote, ar sunku bus suvaldyti tą mūsų tarybą? Manau, bendravarbiaujant tiek su opozicija, tiek su opozicija, randant bendrus sutarimus, nebus taip sunku, kaip atrodo. Mūsų kraštas šiai dienai turi 4 Seimo narius, vis dėlto preliminariai yra kalbama, kad turėsime net 5. Planuojate darbą su jais? Be abejo, taip. Ką galite pasakyti gyventojams, sakykime, na, dar nei 5 minučių nebuvęs meru, ko tikėtis? Tikimės, kad vykdysim toliau projektus. Tai šiandien dienai turbūt vienas svarbiausių projektų numatoma, kad reikės tą autobusų stotį pradėti ir ją užbaigti. Taip pat Vilniaus gatvės rekonstrukcija, taip pat šiluminių ūkio modernizavimas, aišku, kanalizacijos, vandentiekio sistemo tiesimas ir visi kiti tie projektai, kurie mūsų laukia. Be abejo, taip pat ir visų gyventojų lūkesčių pateisinimas. Raseinių rajone jau ne tik mieste, bet ir kaimiškose seniūnijose pradėti statyti nauji atliekų rūšiavimui skirti konteineriai. Tad argumentas, kam rūšiuoti, jei visos būtinės atliekos išvežamos viena mašina, jau nebebus teisingas. Raseinių rajone yra 110 būtinėms atliekoms rūšiuoti įrengtų aikštelių. Nauji, teletabiais vadinami konteineriai, sustatyti 29 miesto punktuose. Labai malonu, kad jūs pastebėjote tokį dalyką, kad dalinai jau keičiasi ši nusistovėjusi tvarka. Aš labai dar kartą noriu tarti ačiū jums, kad jūs pastebėjote ir kreipėt į tai dėmesį ir informuojate gyventojus, kas vyksta, kokie pakitimai.
Noriu pasakyti tai, kad per 4 metus, kai įvykdoma atliekų tvarkymo sistema, dabartinė rajono vadovybė atkreipė tai dėmesį, kad buvę konteineriai Raseinių mieste yra aplink labai kelia netinkamą vaizdą prie jūsų kraunamos atliekos, ten yra labai labai, kaip sakant, netvarkingai ir nerušiuojamos. Tad išskyrė mūsų įmonė 140 tūkstančių reiškia, pinigų tai sistemai pagerinti. Ir mes paskelbę konkursą nupirkome Raseinių miestui 29 komplektus šitokių konteinerių ir dar 10 įstatome apie Raseinių miestą. Tai bus Kalnojų, ten Grūzdiškės gyvenvietės ir kitos panašiai. Labai malonu, kad savivaldybė taip pasirūpino tokių dalykų, nes jie yra labai ir, kaip sakant, išvaizdus ir talpa jų yra ryški didesnė, ryški plasmas į popierį po 2,5 m talpos, stiklų kiek mažiau, 1,8 m. Ir tikiuosi, kad gyventojai į juos dės tikrai jau atliekas pagal rūšis nustatytą tvarką. Ir manau, kad mes nebesulauksime to gyventojų pasakymu, kad vežame atliekas su viena mašina, ten mes rušiuojam, o mes išvežam netvarkingai ir taip toliau. Dabar tikrai mūsų mašina kiekvieną rūšį išves atskirai ir bus tikiuosi teigiamas rezultatas. Galiu dar informuoti tokį dalyką, kad nors ir pavėluotai rajono savivaldybė pradėjo dėkti tokią sistemą, bet žingsnis žengtas pirmin ir jisai nebus sustojęs. Kaip daugelis žino, nuo šių metų sausio 1 dienos įsigaliojo pakuočių tvarkymo taisyklių pakeitimai. Reiškia, mūsų rajono savivaldybė sudarys sutartį su atitinkamais atstovais, kurie atstovauja pakuočių tvarkymo, reiškia, gamintojų importuotojų sistemai ir bus iš esmės pertvarkomas pakuočių tvarkymo, reiškia, tvarkos surinkimas. O kas yra pakuotė, aš manau, kiekvienas gyventojas tai puikiai žino, nes pakuotė tai yra ir cigarečių pakelių, reiškia, atlieka, ir saldainių popierėlis, ir visa tara. Čia, aš manau, bus labai labai daug informacijos pasakoma to dalyko dar iš po naujųjų metų, tačiau norisi tai pastebėti, kad visiems atliekų turėtojams, tai reiškia, kas turi, sakysim, privačių valdų žmonės, turi po konteinerį komunaliniams atliekoms šiuo metu, dar bus papildomai skiriami 2 konteineriai, tai stiklui ir plasmasiai. Pasak įmonės direktoriaus, kol kas mūsų krašto žmonėms dar trūksta informacijos ir noro sąžiningai rūšiuoti savo buitinės atliekas. Tačiau tikimasi, kad naujoji tvarka pakankamai motyvuos tai daryti sąžiningai ir drausmingai. Paskutiniuose rajono tarybos posėdžiuose vis nerimsta diskusijos dėl investicinio projekto. Investicinėme projekte svarstomas mūsų autobusų stoties likimas, kuri pastatyta dar 1985 metais ir iki pat šių dienų jai tai buvo atliktas kosmetinis remontas. Akivaizdu, kad praėjus 27 metams ši vieta prašo susitvarkoma atnaujinta. Raseinių autobusų stoties investicinėme projekte yra numatyta naujos autobusų stoties 1 aukšto 2 kategorijos statyba naujame sklype. Pagal parengtą detalų planą stotis būtų statoma atitraukiant šiek tiek toliau nuo Vilniaus gatvės, nuo dabartinės esamos vietos, tai yra arčiau Teisingumo rūmų ir, kaip matom pagal detaliojo plano brėžinius, būtų įrengiama ir stotis, ir autobusų peronai. Sustojimo vietos, taip pat 16 vietų automobilių aikštelė. Iš viso yra planuojama pačiam autobusų stoties pastatui įrengti apie 250 kvadratų patalpas. Sakykite, o kiek lėšų reikia įgyvendinant šį projektą? Pagal parengtą projektinę dokumentaciją, investicinį projektą, yra preliminariai suskaičiuota, kad įgyvendinimui reikėtų apie 1,2 milijonų litų. Tačiau tiksli suma paaiškės, žinoma, parengus detalų techninį projektą ir atlikus surangos darbų pirkimus. O dar sakykite, o labai visiems įdomu, kas bus su senaja autobusų statyme, ar bus nugriauta, ar kas bus? Dėl senosios autobusų stoties savivaldybės taryba turės priimti sprendimą, kadangi dabar konkrečiai iš tikrųjų kol kas nėra žinoma. Paskutiniame tarybos posėdėje kokie buvo tarybos sprendimai dėl šio projekto?
tarybos sprendimas toks ir buvo, kaip ir apibūdinau techninį pristatydama detaliojo plano sprendinius, tai yra statyti antros kategorijos vieno aukšto autobusų stotį naujame sklype ir pavesti savivaldybės administraciją, organizuoti techninio projekto rengimą bei ieškoti kitų finansinių lėšų projekto įgyvendinimui. Sakykite, maždaug, jeigu kalbant apie laikotarpį, kada jau čia, jeigu viskas gerai, kada būtų galima jau ir turėti šitą naują autobusų stotį? Viskas, žinoma, priklausys nuo savivaldybės finansinių galimybių, tačiau jau kitais metais bus pradedamas rengti techninis projektas ir organizuojamos kitos atitinkamos procedūros. Šią savaitę visame pasaulyje buvo minima cukrinio diabeto diena. Tai lyga, kurią susirgus tenka keisti gyvenimo būdą. Raseinių pagrindinėje mokykloje buvo rengiama akcija šią dieną paminėti. Medicinos punkto rinkos mokytojai, mokyklos darbuotojai, norintys pasitikrinti cukraus kiekį kraujyje ir paklausti diabeto mokytojos jos dominančių dalykų susijusių su šia liga. Daugumai mokytojų tyriamas kraujas ir cukraus kiekis nustatomas kraujyje. Kiek žinau, jau apsilankė bendruomenės slaugytojos kabinete apie 20 žmonių. Iš tikrųjų labai džiaugiame šitą akciją, kad suteikiama tokia galimybė tiesiog darbo vietoje pasitikrinti savo sveikatą, išsitirti cukraus kiekį kraujyje. Ir šita akcija pas mus mokykloje vyksta pirmą kartą ir labai džiaugiamės, kad būtent mokykloje vykdoma šita akcija. Anot diabeto mokytojos, žmonės visų pirma patys turėtų labiau savimi rūpintis, atidžiau rinktis maistą, daugiau sportuoti. Kai to nėra daroma, susirgti diabetu nėra sunku, ypatingai jei šeimoje jau yra sergančių. Kaip žinia, diabetas yra lėtinė liga, yra nepagydoma liga. Su šia liga reikia gyventi visą gyvenimą. Yra du diabeto tipai. Yra pirmo tipo diabetas, antro tipo diabetas ir yra gestacinis diabetas, tai yra nėščiosiams, kurioms yra nustatomas tik nėštumo metu. Jeigu yra šeimoje sergančių, tai reikia būti budriems. Kas liečia vaikų diabetą? Tai yra turbūt opiausia problema. Antro tipo diabetas, kaip minėjau, yra daugiau nutukusiems žmonėms. Ir kartais užtenka susitvarkyti viršsvorį. Ir diabetas tikrai žymiai pagerėja. Kartais net ir galima atsisakyti vaistų. Bet čia aišku, tai jau turi būti gydytojų priežiūrė. Vaikų diabetas. Kas mumis medikus labai neramina? Tai, kad kuo dažniau atsiranda vaikų sergančių antro tipo diabetu. Tai reiškia, kad yra daugiau nutukusių vaikų. Čia veda prie to, kad mes savo vaikus nuo pat mažumės nemokam sveikos gyvensenos. Kad vaikai mūsų valgo traškučius, kad mūsų visi McDonald'ai užpildyti taip pat vaikais, žiūrėkit, kas darosi savaitgaliais, tėvai vežasi, kad visos Coca-Cola'os, Pepsi-Cola'os, visi spraitai taip pat yra vos ne pirmo būtinumo maistas, ką naudoja mūsų vaikai. Tai va, kur yra esmė? Ir čia turbūt pirmiausia turi susimastyti tėvai. Todėl, kad mes vaiką nuo pat mažumės turime mokyti, kaip reikia protingai, taisyklingai valgyti. Iš ko vaikas mokosi? Iš tėvų. Kaip mes vaiką maitinam, taip vaikas užaugęs ir valgo. Todėl ne ant vaikų reikia pykti, kad jie su traškučiais vaikšto, o ant tėvų, kad jie nesugeba savo vaikams išaiškinti, kas atskirtų sveiką maistą nuo nesveiko maisto. Mūsų krašte yra įkurta draugija, vienijanti sergančius diabetu. Gegužės mėnesį klubas atšventė savo 20-metį. Įsibėgėjo mūsų krašto krepšinio komanda Rasai. Pergalės skinamos viena po kitos. Tačiau komandai kaip oro reikia gerų emocijų, o jas dovanoti galite tik jūs, gerbiamieji žiūrovai, atvykę palaikyti savo mylimos komandos. Su šita nostalgija prisimenu tuos laikus prieš 2 metus, kaip kas dėjosi Raseinius, kas liečia šitas sirgalius. Išvykus man kažkaip dabar truputį toks gavosi, kaip pasakyti, tuščias tarpas, nes žiūrovų kažkaip renkasi mažiau. Ir mes tikrai dabar jau, kai buvo pirmos varžybos, antros varžybos, dabar jau 3 varžybas žaidėm namuose, jau šitą trečiuose jau kažkas panašėja, jau žmonės grįžta. Va čia ir yra mūsų tas tikslas, kad visi sirgaliai nepatingėtų, ateitų, palaikytų mūsų komandą, gerai praleistų laiką, nes sąlygos tikrai puikios ir salė
salė graži, šilta, šviesi ir žaidimas stengsimės, kad būtų geras, kad būtų geros emocijos, kad žmonės sueitų, pabendrautų, kad tas laikas praleistas kartu būtų tikrai džiugus. Mūsų varžybos dabar šeštadienį, 14 valandą mes žaidžiam su Neringos Kuršiais. Tad maloniai kviečiam. Aišku, gal yra kam nors nepatogumas, bet derinam tokius reikalus, kad sirgalius galėtume netgi pavežti. Jeigu mes žaisim 14 valandą, tai kažkur 13:30 sirgalių lauksim prie senosios vaistinės ir bus autobusiukas, kuris galės pavežti iki varžybų, parvežti iš varžybų, kad jiem būtų patogu, nežinot, vis tiek lygi Karpinės, gal ne visi turi transportą ir ją gali pasiekti. Tai va, tai darysim visus kelius, kad tik tai žmonės domėtųsi mūsų komandą, kad ir mums bus geriau, nežinokit, kuo bus daugiau sirgalių, to mūsų norai bus didesni. Šiandieną lopšelėje darželėje Liepaitė paminėta tarptautinė tolerancijos diena. Liepaitėje tokia šventė minima jau 4-ąjį kartą. Ir kas kart organizatoriai šią dieną mini vis kitaip. Šiame tolerancijos dienos simboliu buvo pasirinktas skėtis. Patys vaikučiai juos puošė, margino, kiek tik leido jų laki vaizduoti. Visi vaikučiai susirinkę salėje kartu su auklėtojomis dainavo nuotaikingas dainėles apie draugystę. Vėliau visi kartu nešinių skėčiais išėjo į lauką ir visi kartu sudarė didelį žodį tolerancija. Šiandien pas mus visas darželis švenčia tarptautinę tolerancijos dieną. Ji Lietuvoje yra švenčiama jau 10 metų. Mūsų darželis jau keletą metų prisideda prie šios idėjos ir visi vaikučiai ir grupių auklėtojas prisideda aktyviai ir stengiamės visi dalyvauti, noriai šokti, dainuoti, ruošti įvairius darbelius. Šios akcijos idėja buvo, pilietinė idėja buvo skėtis, tai šio darželio grupės vaikai stengiasi paruošti po vieną skėtį, papuošti jį ir atsinešti šią šventę. Kaip galėtume apibūdinti, kas yra tolerantiškas žmogus? Ko žmogus galėtų pasakyti, na va, aš esu tolerantiškas? Tai yra žmogus kantrus, pakantus, toleruojantis kito negalę, kitą tautį. Iš tikrųjų ir padedantis kitam, ne tik, kad jisai kitoks yra, bet ir padėti kitam, užjausti kitą, taip pat yra tolerancija. Kokį metodą priskiriate vaikučiams, kad jie tai suprastų, kas tai yra tolerancija? Mums yra labai svarbu, kad vaikas žinotų žodžio tolerancija reikšmę, nes kuo jie anksčiau sužinos, tuo anksčiau jie pradės domėtis patys, kas tai yra tolerancija, kodėl ši šventė atsirado mūsų darželėje ir iš vis visoje Lietuvoje. Jos istorija atėjimo iš darželį. Ar kiekvienais metais galbūt planuojate kažką naujo ar pasiliekate prie to paties formato? Ne, mes nuolat inicijuoja tarptautinė istorinio teisingumo komisija, kuri ir mums pasiūlo, ką mes veiksime šiais ar kitais metais tolerancijos dieną. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome paruošę šiam kartui. Su naujausiomis žiniomis jau susitiksime kitą savaitę.